Sveiki, su jumis Brilliant, būk profesionalas.com, pokerio blogas ir mano 11 video iš Las Vegaso. Ir šį kartą šnekėsim apie skaičių, statistiką, pliusą, minusą, žodžiu apie tai, kaip man sekasi ir parodysiu visą savo žaidimo dinamiką, grafikus, įvairius pjūvius, išanalizuotus įvairiausiais spektrais. Ir čia mato dokumentą, kuriam aš kiekvieną dieną fiksuoju savo rezultatus, kiek aš įsipirkau, kiek aš laimėjau, ką žaidžiau, kiek valandų žaidžiau, koks yra reikas, kiek aš uždirbu per valandą big blindais, doleriais, kiek aš palieku arbatpinigių. Vėlgi, arbatpinigiai atskira tema, prieisim, žaidėjų lygis, mano žaidimo lygis ir sėkmės faktorius. Čia yra trys dalykai, kurie labai svarbus, norint nustatyti, ar aš esu, sakysim, sėkmės periode, ar mano rezultatus įtakojo daugiau sėkmė, ar mano blogas sužaidimas. Ir C tai yra neutralus, jeigu virš C, sakysim, žaidėjų lygis, jeigu C tai yra tokie neutralūs, nu, labiau blogi žaidėjai. B jau yra geri žaidėjai, o A jau būtų, nežinau, top regai. Ir D tai jau didelė žuvis, o jeigu F, tai jau iš žuvų žuvis. Taip pat su mano žaidimu. Jeigu C, tai yra toks neutralus, B, geras pokeris buvo žaistas, A, buvo labai gerai visi sprendimai padaryti, ir D, irgi D jau į blogą eina ir taip toliau. Ir sėkmės faktorius, vėlgi, ar krito kortos, ar užsidarė draw, ar kokie nors ten kuleriai buvo ne į mano pusę ir taip toliau. Ir vėlgi, šitas labai labai svarbu. Sakysim, vat, 31 dieną buvo žaista haraš ir pralošta, čia nedaug pusę baino, nes 2-3 lygis, bet iš karto aš matau, kad reiškia, aš blogą žaidimą demonstravau, dariau kažkokias klaidas ir taip pat dar ir nesisekė ir tas susidėjo ir štai minusas. Aišku, labai džiaugiuosi, kad, sakysim, demonstruojant ir man blogą žaidimą ir dar nesisekant, yra pralošta tik pusę baino. Tai jūs, kai žiūrėsit šitą video, Lietuvoje jau bus 26 diena, pas mane dar 25. Ir yra lygiai mėnesis, mes atvykom sausio 26, tai šiandien yra mėnesis, kaip mes čia, ir galvoju, labai labai smagu būtų mėnesio proga pasidalinti su visais rezultatais. Vėlgi, šitą dokumentą prieimą visada turi investuotojai, bet yra labai daug žmonių, kas stebi, domisi ir klausia, kaip sekasi, tai padarysiu viešo video ir pasidalinsiu. Taigi, nedelskim, eikim prie rezultatų, po to pasižiūrėsim biškių dar sviravimų, žaidimus. Tai po mėnesio žaidimo aš turiu 3107 dolerius pliuso ir esu sužaidęs 133 valandas, tai per valandą 23 doleriai. Vėlgi, tai nėra kažkokie dideli pinigai, bet turint galvoju, kad aš esu turnyrų žaidėjas ir man žaisti mėnesį laiko kešą ir po jo aš esu pliusą, tai man vis tiek tai yra labai labai šunus rezultatas ir aš džiugiuosi. Tipsai palikta 246 tipsai, kas tikrai yra labai daug, beveik 10% mano uždarbio. Neveltui aš juos fiksuoju, nes jeigu nefiksuoju, tai jie pakankamai greitai išsibarsta. Visgi, prie stalo gėrimai yra nemokamai ir kiekvieną kartą, kai tau atneša mergina arbatos, ar sulčių, ar vandens, tu kažkaip vis tiek nori jai atsidėkoti, kadangi tau gėrimai nekainuoja, tu vis tiek duodi jai dolerį. Tas pats ir su dalintojais, kai tu laimi kažkokį didesnį banką, kaip ir nori suduoti jam tą papildomą dolerį, nes visi duoda ir taip gaunasi, kad doleris po dolerio ir susidaro pakankamai didelę dalis. Tai tą kažkaip irgi stengiuosi kontroliuoti. Tai čia yra tos 4 dienos, kai buvau atkritęs dėl ligos ir po jų man nelabai sekėsi grįžti į žaidimą. 2 dienos buvo Holivudą, kai turėjau labai didelį ir minusą, bet jisai nebuvo dėl to, kad man nesisekė. Jisai buvo daugiau dėl to, kad aš pats blogai žaidžiau, pats pridariau daug kvailų klaidų ir demonstravau tokį žaidimą, kokio, nu, koks man neturėtų duoti pliuso. Tai iš tikro buvo pirma savaitė, kai aš patyriau nuostolį.
Ir čia aš padariau statistiką įvairiais pjūviais, štai savaitėm, štai pirmas savaitės prasidėjo gerai. Ir ketvirta savaitė, tai kai žaidžiau po ligos, buvo nuostolis. Ir bendrai čia yra apie $1000 nuostolis. Tai turbūt iš jo kokie 400, 300 galbūt yra dėl to, kad nesiseka tikrai. O 607 nuostolio yra dėl to, kad pats demonstruoju blogus žaidimus, pats darau blogus kolus šitom savaitėm. Ir matosi, kad ir valandų dar žaista mažai, tai reiškia, dar neįsivažiavau į ritmą, bet labai tikiuosi, kad atsigausiu. Dar mums Vegase liko mažiausiai 2 savaitės, mes turim bilietus atgal kovo 9. Tai dar liko 2 savaitės, žiūrėsim, kaip tai įtakos mano žaidimą. Ir taip pat su galimybe prasitęsti dar mėnesiui arba dviem savo kelionę Las Vegase, bet viskas remsis nuo to, kaip aš jausiuosi fiziškai. Vėlgi, kažkoks pakankamai stiprus virusas buvo, tai praktiškai šita visa tos 4 dienos ir dar savaitė, tai man buvo visiškas toks atkritimas. Jau pradėjau žaisti, bet vis tiek, žodžiu, bele kaip košiu, blogai jaučiuosi. Ir tik šitos savaitės jau pabaigoje aš jau tikrai jaučiuosi pakankamai gerai, kai jau mažai koščiu. Ir kitą savaitę tikiuosi, kad jau pradėsiu vėl bėgiot, aktyviai sportuot ir tas turėtų kažkaip pagerinti rezultatus ir mano savijautą. Tai jeigu bus gera savijauta ir bus rezultatai, galbūt liksiu Las Vegase dar mėnesį arba net dviem iki balandžio pabaigos. Taip pat pabandžiau padaryti pjūvius pagal savaitės dienas, bet nenoriu čia nieko analizuoti, tiesiog labai mažai yra sužaista valandų, štai sekmadienį sužaista tik 12 valandų, tai keli didesni pralošti bankai, kelios didesnės nesėkmės gali taip, na nežinau, įtakot, kad iš pliuso pasidarytų minusas ir nėra dar ko vertinti. Aš manau, kad 133 valandos tai yra toks laiko tarpas, kuris parodo, kad žaidimą galima vytinti visus reikus ir galima pliusinti, bet tikram winreitui aš manau, kad reiktų kokio 1000 valandų ir po 1000 valandų mes jau galėtume tada turėti savo realų, kiek mes uždirbam per valandą. Aš manau, kad žaidžiant 1-2 kažkur turėtų būti apie $30, bent jau mano toks. Jeigu atmetus tas kelias žioplas klaidas, tai toks ir turėtų laikytis. Tai dar yra vienas pjūvis pagal kazino. Vėlgi, kaip matot, tik 4 kazino buvo žaisti ilgiau. 3 iš jų pagrindiniai mano Harrah's, Hollywood ir Cezaris. Flamingo tai man pensininkų rojus, nors daliui ten labai gerai sekasi, man tai ten visiškai, tie pensininkai visiškai nekuria veiksmo. Jų limp range'ai yra stipresni negu mano izoliavimo ir tribetų range'ai, tai aš įsiveliu į daug problemų su jais. Ir matot, kituose kazino tiesiog iš vis buvo, ar valandą žaisti, ar 3, kas yra tikrai mažai, arijoje tik pusvalandį. Arija yra vienas iš tų kazino, ką aš dar labai ketinu išbandyti per likusias 2 savaites. Ir kas dar, ai, nu tai dar grafikas, kur atvaizduota kiekviena diena, kiekvienas laimėjimas arba pralošimas. Ir labai džiaugiuosi, kad pradžia prasidėjo tikrai šauniu pakilimu. Ir mato dabar po tos ligos, jau 2 savaites aš breakevenu arba krentu žemyn. Ir tikiuosi, kad pavyks stabilizuoti savo žaidimą ir vėl, kad pradės grafikas judėti į viršų. Bet kuriuo atveju smagu, kad atvažiavęs pataikiau į gerą raną ir kad tas kritimas yra dabar, kai aš jau kelionė eina į pabaigą ir kai, sakysiu, man ramu dėl to, nes jeigu aš būčiau tik atvažiavęs ir man iš karto būtų 1 savaitė minusinė, 2 savaitė minusinė, būtų labai psichologiškai sudėtingiau, ypač kai tu nesijauti toks stiprus keši. Tai kas dar yra svarbu, tai investuotojams savaime aišku, kad jeigu aš baigsiu rezultatą pliusą,
tai investuotojams grąžinsiu visą markupo dalį, kad nebūtų taip, kad, sakysim, aš baigiau plus 5000, o investuotojai patyrė minusą. Tai tiesiog man pačiam tai atrodytų labai neetiškai, tai investuotojai apie tai jau informuoti nuo pirmų dienų žino. Tai praktiškai visi frirolina, ar pavyks man pasiekti daugiau 10 000 per šitą kelionę ar ne. Ir per mėnesį, tai aš jau galiu aiškiai matyti, kad per mėnesį 10 000 yra labai sudėtinga padaryti 1-2 limitą. Bet turint omeny, jeigu aš liksiu dar čia mėnesiu ar dviem, tai viskas pasidaro jau labai labai realu ir įmanoma. Tai kas dar? Kas dar? Tai pats gyvenimas, tai iš tikro toks yra, jaučiuosi kaip koks emigrantas Anglijoje, kur išvažiavęs iš pat uždarbio, kur iš tikro tie 23 doleriai per valandą tai yra, na nežinau, labai nedidelis uždarbis ir reikia skaičiuoti viską, reikia stengtis sutaupyti ant viešbučių gyvenimo, reikia sutaupyti ant maisto, reikia sutaupyti ant taksi, reikia sutaupyti ant transporto. Žodžiu, gyvenam taip tikrai nelepindami savęs per dideliais malonumais, šou, kažkokiam kelionėm ar dar kažką, nes viskas skaičiuoja valandom, kad jeigu, nu sakysim, jeigu tu norėtum nueiti ir ant ruletės pastatyti 100 dolerių, tai tas malonumas man, už tą malonumą man po to reiktų 5 valandas atidirbinėti prie pokerio stalo ir tu kai pagalvoji tą, tai po to aš iškart užtilkinčiau, jeigu aš taip padaryčiau. Tai iš vienos pusės kaip ir gerai, sustabdo nuo visokių pinigų taškymų. Bet iš kitos pusės kartais atvažiavus į Las Vegasą galbūt biškai ir norėtųsi tuos pinigus pataškyti ant visokių pramogų. Tai, žodžiu, tokia ataskaita po mėnesio. Su jumis buvo Brilliant, pokerio blogas bookprofesionalas.com. Ir jeigu atkreipi dėmesį, čia yra parašyta pirma kelionė, tai pakankamai viskas man čia patinka. Ir apsiprantu, labai labai naudinga yra, kai tu važiuoji su žmogum, kuris yra ne pirmą kartą Vegase, nes labai daug bonusų, labai daug naudų tu gali gauti iš to, jeigu žmogus jau žino, kur kokie yra promotionai, kur kokie žaidėjai, kur kokie veikia programos, appsai, kur kada geriau žaisti, kur valgyti ir taip toliau. Tai čia belekoks didelis pliusas ir ačiū Daliui. Tikiuosi, kad kai važiuosiu į antrą kelionę, aš jau pats pasiimsiu kažkokį draugą į kompaniją, kuriam pats galėsiu padėti ir pasidalinti visomis žiniomis apie Vegasą. Tai toks 13 minučių video. Tai ačiū visiems, kas seka, ačiū visiems, kas palaiko ir dar kartą priminsiu, su jumis buvo Brilliant, pokerio blogas bookprofesionalas.com. Iki.